Sveiki sugrįžę, mėly televizijos žiūrovai. Jums sveikinimą siunčia grupė Blondinės, kurios atliks tragiškai intonuotą dainą. Šokame aplink kalėdų eglutę ir dainuojame linksmai spinti lemputės ant kalėdinės eglutės. Šokame aplink kalėdų eglę ir dainuojame linksmai spinti lemputės ant eglutės, argi gali būti kas geriau. Šokame aplink kalėdų eglė ir dainuojame linksmai. Kalėdų dvasia ateina nejučia, argi gali būti kas geriau. Kalėdų eglė ir žaidžiame linksmai. Spinti lemputės ant eglutės, argi gali būti kas smagiau. Lakstom aplink kalėdų eglė ir žaidžiame linksmai. Kalėdų dvasia ateina nejučia, argi gali būti kas smagiau. Argi gali būti kas smagiau. Argi gali būti kas smagiau?